Na, dabar pasirink. Čia baltymai, čia baltymai. Nu, žodžiu, visur keturi yra baltymai, ne? Ir kuo jie skiriasi? Visur proteinas parašta. Nu, proteinas yra angliškas žodis, kuris irgi naudoja žodį protein, kuris reiškia baltymus. Kuo jie visi keturi skiriasi? Čia yra kazeinas, čia yra izoliatas, čia yra miksas, miksas, ne? Čia išrūgos. Čia išrūgos. Gerai. Nežinau, nu ta, kuris skaniausiai atrodo. Nu, šitas atrodo skaniausiai, jo spalvų daugiausiai. Taip, o iš tikrųjų tai taip, norėtume apžvelgti tam tikrus skirtumus, būtent tik baltymų. Jo, tai yra keturi baltymai, kalbame tik apie vieną produktų kategoriją, tik apie baltymus ir kuo jie tarpusavį skiriasi. Jo, tai trumpai ir aiškiai, gali būti keletą rūšių, tai vadinamo baltymo, tą, ką galite nusipirkti maisto papildų vitrinose ir ko gero jau daugelį parduotuvų. Internete ir bagažinėse. Taip, visur, kur tik tai įmanoma. Skirtumai yra paprasti, tai yra, išties, gali būti tai vadinami greitai pasisavinami baltymai, tai kaip išrūgų izoliatas arba hidrolizatas. Mhm. Toliau gali būti tiesiog išrūgų baltymas, gali būti tiesiog išrūgų koncentratas, arba vėlgi gali būti išrūgų koncentratas su izoliatu, įvairūs tokie miksukai greito pasisavinimo baltymo. Tai ir išrūgos, ir izoliatas yra greito pasisavinimo baltymai. Taip, sakykime, taip. Gerai. Galimas kai kuriuo atveju rinktis būtent tokį produktą, kuris turi miksą baltymų. Tai turės baltymų ir greitų, ir lėtų. Tai yra dalis baltymų yra greito pasisavinimo, dalis yra lėto pasisavinimo. Mhm. Lėto pasisavinimo baltymai dažniausiai gali būti kazeinas, kiaušinio baltymas, ir dar kelios rūšis kazeinų. Mhm. Tai reiškia, tai sudarys tokį lėto pasisavinimo baltymus. Mhm. Na ir ketvirtas, ko gero, variantas, tai būtų visiems žinomas kazeinas. Tai yra lėčiausiai pasisavinimas baltymas, grina medžiaga. Ir čia atkreipti reikėtų dėmesį, ko gero, nes kazeinas nelygus kazeinui. Yra kalcio kazeinatas, yra natrio kazeinatas ir yra micelirizuotas kazeinas. Tai vat būtent micelirizuotas kazeinas yra pati geriausia kazeino versija, kurią reikėtų jums atkreipti dėmesį, renkantis būtent kazeiną. Mhm. Gerai, tada žiūrėk, dabar tada pradėkime aiškinimą dar vieną tokį, kad izoliatas yra angliškas žodis ir vei yra išrūgos irgi angliškas žodis. Taip. Tai jeigu parašta izoliatas arba vei arba hidrolizatas, hidrolizato šiuo metu neturime šalia savęs, operatoriai išgėrė viską, tai yra greito pasisavinimo baltymai. Kuo greito pasisavinimo baltymai yra pranašesni už lėto arba jeigu nėra pranašesni, kokiais atvejais jie yra labiau tinkami? Pasakyti, kad vienas baltymas pranašesnis kažkuo kitų, be abejo negalima, nes mūsų organizmui reikia ko baltymų, angliavandenių ir riebalų. Kaip pat žinai, taip ir pranašumo iš esmės didelio nėra. Reiškias, ir iš ten mes gausim tik baltymą, o skirtumas yra tiesiog pasisavinimo laike, kuris iš jų greičiau ir efektyviau mums pasisavins. Nu, sakykim, kas mums reikalinga pirmiausia? Pirmiausia, reikalingas greitas pasisavinimo baltymas. Tai tokiu atveju mes jį turėtume vartoti būtent ryte, kai atsikeliam, ir patreniruoti. Reiškias, du mūsų organizmo, taip vadinami, čia visų pamėgtas tas posakis, langas. Reiškias, tam tikras langas, kada mums reikia, labiausiai mūsų organizmui reikia būtent baltymų. Tai tuo atveju mums geriausia turėti būtent greitą pasisavinimo baltymą, kadangi mums reikia atsistatymo ir papildymo baltymais būtent kuo greičiau. Reiškias, paprastų maistų jau mes to padaryti negalim nieko. Kadangi metodiškai langas yra tas laikas organizmo, kuris atsiveria iš karto ryte tik tai atsibūdus, kadangi naktį buvo organizmas nematinamas ir iš karto po treniruotės, kuomet organizmas gali greičiausiai ir efektyviausiai savintis maisto medžiagas ir jisai skirtingose literatūros šaltiniuose nurodoma jo trukmė nuo valandos iki pusantros valandos. Tai reiškia, per tą laiką organizmas turi gauti baltymų ir sugebėti juos pasisavinti. Ir jeigu mes gertume lėto pasisavinimo baltymus,
per tą laiką jų organizmas nespėtų pasisavinti, arba jeigu valgytume paprastą maistą, irgi nebūtinai tai reikštų, kad jisai spės suvirškinti ir išskaidyti ir pasisavinti, irgi nespėtume, ne? Todėl tokiais atvejais tai yra optimaliausia gerti greito pasisavinimo baltymus, kas būtų arba izoliatas, arba išrūgų baltymai. Dėl to, kad jie yra, išrūgų baltymai yra per 20 minučių prastai išskaidomi ir patenka į kraują, izoliatas dar šiek tiek greičiau, ne? O hidrolizatas jau skaitosi kaip... Praktiškai tai yra kaip amino rūgštis, jos greičiausiai pasisavinamos. Jo, tai reiškia, tada iš karto ryte tik tai atsibudus, kai geriate baltyminį kokteilį ir iš karto po treniruotės, tai turi būti greiti baltymai. Izoliatas, išrūgos arba hidrolizatas. Taip. Taip, tais dviem laikais. Dabar tada, kada tinka kompleksinis baltymas, yra miksas. Miksas, kuris, kaip sakė, susideda iš kelių skirtingų baltymų. Idealiausiai miksas tinka, na, aš ir pats mėgstu jį pavartoti, reiškia, kada jums pritrūktų šiek tiek maistinių medžiagų apskritai dienos metu. Tai reiškia, kada mes galim gauti įvairių rūšių baltymų mūsų organizmui. Tai puikiai tinka, kad ir ryte, puikiai tinka ir dieną, puikiai tinka netgi ir vakare išgėrus. Tai todėl Todėl jisai yra toksai, sakykime, universalus, sakykime. Ypač, aš manau, tai yra universalus dalykas tiem, kas negali kontroliuoti savo normalios mitybos, sportinės mitybos. Ir jeigu jaučiate, kad tikrai jūs per visą dieną nesuvalgote tiek, kiek jums iš tikrųjų reikėtų. Dabar mikso veikimo principas. Jeigu mes gerime greitus baltymus, mes išgerime ir, sakykime, per 20 minučių jos pasisavino viskas, ne? Miksas jisai veikia kitaip, ilgiau. Šiek tiek kitaip. Kadangi jisai turi savo sudėtyje ir greitų, ir lėtų baltymų, tai reiškia, kad jisai irgi pradės veikti greitai, kaip ir greiti baltymai. Ir tada, kai baigia veikti greiti baltymai, tada įsijungia lėti. Tada paraleliai, reiškia, pradeda pasisavinti tie lėtesnėjai baltymai. Tai reiškia, todėl jo, kai va, yra trūkumas mitybos, tai yra dažnai būna tiesiog mes einame į darbą, žinoma, kada pietus bus ganėtinai vėlai, per daug ilgas tarpas nuo pusryčių iki pietų, arba mes ten kažkur tai dažnai žmonės pradeda dirbti anksti ir papietauja, sakykime, vos ne 12 valandą, o grįžtų namo 6 jau, 7, tai reiškia, nu, per daug ilgas tarpas tokiam. Tai tokiu atveju mes galim panaudoti tokį baltymų proteiną miksą, kurio metu mes išgeriam proteiną ir gaunam iš karto reiškia, dalį baltymų greitai, o kiti tiesiog mus reiškia, palaiko organizmą iki to ilgo tarpo pabaigos, kada mes jau galėsim vėl papildyti maistų. Gerai, dabar tada pagal sudėtį šito proteino, iš kokių skirtingų baltymų šaltinių jisai susidaro? Jeigu taip paprastai žiūrint, sakykime, būtent į šitą produktą, žiūrim labai paprastai. Žiūrim vėlgi skaitomą etiketę ir matom, pirmoje eilėje pagal sudėtį. Skaitome tiesiog iš eilės. Ir matome išrūgų baltymą, matome išrūgų izoliatą, matome kaip tik kazeiną, tai yra lėto pasisavinimo baltymas. Išrūgos tos greitis suveiks, o tos suveiks kazeinas, kadangi jisai... Taip, pačiu galo su vis kazinas. Taip, matome taip pat kiaušinio baltymą, parašyti. Ekalbuminas. Tai vėlgi vienas iš lietųjų baltymų, matome glutamino peptidus, tai kas mum pagerina pasisavinimą. Na ir matome, reiškia, čia jau toliau mes apie kitus priedus kol kas nekalbame, tiesiog kalbame apie pačius baltymus. Supratau, tai principas šito toks yra, kad išgerėti iš pradžių suveiks greitį, kai jie baigia veikti, tada įsijungia jau lėtesni ir gaunasi, kad ir viena vertus, kad jisai greitį pradeda veikti ir tuo pačiu ir ištestas jo veikimas. Taip, būtent taip. Tame yra jo universalumas. Taip. Ir galiausiai mes tada turime kazeiną, kuris yra lėto pasisavinimo baltymas. Taip. Ir jisai išgerus taip pat pradeda veikti ne iš karto. Jisai pradeda veikti... Jo pasisavinimo laikas gali būti maždaug apie 3-4 valandas realiai. Nors kai kur šaltinėse rašosi, kad ir dar ilgiau. O jisai pradeda veikti po kiek laiko nuo išgerimo. Jeigu mes išgerėme išrūgas po 20 minučių pradėjo veikti,
šitą izoliatorių zertričio, o kazeinas po kiek laiko pradeda veikti? Aš manau, plus minus valanda, ne anksčiau. Po valandos pradeda veikti ir kokias 3-4 valandas, ko gero, po to dar veikia. Kada jisai, nes jisai pasisavina lėtai, pamažu, kol visas yra perdirbamas jau į tam tikrą spektrą amino rūšių. Ir kokiu atveju tada kazeinas yra optimaliausias? Kada geriausia geria? Optimaliausia ir ko gero idealiausia tai būtų būtent vakare prieš miegą. Prieš miegą, nes jo. Naktį nesikeliat valgyti ir norisi, kad organizmas yra raumenys būtų visą laiką pastoviai maitinami amino rūgštimis ir kazeinas, kadangi yra ilgo ir ištęsto veikimo baltymas, jisai tą ir darytų kone visą naktį. O ką galima padaryti iš kazeino, ko gero, kad kokioj nors laidoj mums Vilka parodys, ką galima padaryti. Kokių skanėstų galima vakarui pasidaryti iš šito stebuklingo daikto. Gerai, tai ačiū Valdai tau tada. Iš pagalbą. Iki.